Tradicija ketvirtadieniais ir su jumis rubrika Knyginėjimai trumpai. Ir šį kartą pas mus lankosi rašytoja Jurgos Ivanauskaitės premijos laureatė Akvilė Cicėnaitė. Sveiki, Akvilina, atsiprašau, Akvilina Cicėnaitė. Sveiki, ir jūs šiandien atvykote su dviem savo knygoms, skaitytojams jau pažįstamom, bet viena iš jų yra atnaujinta, ar ne, New Yorko Respublika, kuri buvo 2015 metais išrinkta geriausia realistinė prozos knyga paaugliams. Tai apie netrukus, bet jūs gyvenate Australijoje ir čia atvykote į knygų mugę. Tai kaip jums ta Lietuva čia papasakokė? Sveiki. Na, visų pirma, negaliu nepastebėti, kad vis dėlto yra kovo pradžia, beveik kovo vidurys, bet vis dar sniegas, vis dar šalta, atšiaurusis Vilnius pasitiko mane atšiauriu oru. Bet kokiu atveju labai džiaugiuosi, kad galėjau grįžti, labai džiaugiuosi, kad esu čia ir kad galėjau tiek būti knygų mugėj ir atsiimti Jurgos Ivanauskaitės premiją ir tuo pačiu pristatyti ir atnaujintą į New Yorko Respublikos leidimą. Tai papasakokit mum apie tą New Yorko Respubliką tiem, kas galbūt dar neskaitė, tai yra paaugliams ar neskirta knyga ir koks tas atnaujinimas mes čia turime rankose, ar ne? Taip. Ši knyga New Yorko Respublika, taip, ji yra skirta paaugliams, tačiau man norisi pabrėžti, kad vis dėlto ją labai skaito ir suaugusieji skaitytojai. Ją skaito tiek vaikai, tiek vaikų tėvai ir paskui jie kalbasi apie šią knygą ir pasakoja vieni kitiems savo įspūdžius. Jau vien dėl to, kad tai yra knyga apie mano kartos vaikystę, mano kartos, gal tarkim kiek jaunesnių vaikystę. Šios knygos siužetas vystosi 1991 metais, pirmaisiais Lietuvos nepriklausomybės metais. Ir rašant šią knygą man ir norėjosi atskleisti tai, kaip vis dėlto tais istorinių lūžių metais gyveno ne tik suaugę, ne tik tie, kurie suprato, kas vyksta, bet kai gyveno vaikai, paaugliai, kaip jie išgyveno tą lūžį, ką jie suprato ir kaip vis dėlto tai paveikia tiek jų gyvenimą tada, tiek na, vėliau užaugus. Ir tai yra ne tik nepriklausomybės istorija, na, šalies prasme, šalies kontekste, bet tai taip pat yra paauglių nepriklausomybės troškimo istorija. Tai yra dviejų seserų, Beatričės ir Kamilės ir dviejų brolių. Ir jų draugystės, jų meilės istorija. Tie paaugliai, ar ne, kurie buvo paaugliai 90-aisiais, dabar jau suaugę žmonės ir ko gero, na, kaip sakote, vyresni žmonės skaitydami. Tai. Tokią nostalgiją turėtų pajusti. Jie sugrįžta į tuos laikus ir tikrai man labai daug žmonių sakė, kad jūs parašėte apie mūsų vaikystę, apie mūsų tą buvimą, gyvenimą tuose blokiniuose penkiaukščiuose, devynaukščiuose, tarkim, apie tą tokį laiką, apie kurį iš tikro grožinės literatūros kontekste galbūt dar nėra pasai pakankamai pasakota skirtingams auditorijams, ne tik na istorinių knygų kontekste ar knygų suaugusiems kontekste, bet būtent knygų vaikams, knygų jaunesnei auditorijai kontekste. Dabartiniai paaugliai, ar ne, technologijų, TikToko, socialinių tinklų amžių gyvenantis, ar lengva tokiam skaitytojui įtikti? Man atrodo, kad svarbiausia, rašant knygas paaugliams, gal net nesistengti įtikti, bet tiesiog svarbiausia yra autentiškas kalbėjimas, atviras kalbėjimas. Tikrai nereikia stengtis na, kažkaip apgauti ar kažkaip bandyti moralizuoti tomis knygomis, nes jie labai labai puikiai tą pastebi ir tuo nepatiki. Bet svarbiausia, man regis, yra galvoti apie tai, kad mes esame labai panašus, nesvarbu, kokiais metais augome, brendome, kokiame amžiuje, ar 20-ame, ar 21-ame mes vis dėlto suaugome, nes tos problemos, jos yra universalios, kad ir kokiu laiku gyventume. Aš klausausi jūsų ir galvoju, kad paaugliai dabar skaitydami gal lengviau supras savo tėvus ir supras, kad ne tokie jau skirtingi ar ne mes esame. Aš manau, kad tai yra vienas šitos knygos šalutinių poveikių, galbūt net ir padės susikalbėti, padės geriau išgirsti vienas kitą. Taip. Kita jūsų knyga, kurią šiandien atsinešėt, anglų kalbos žodynas, tai knyga jau skirta suaugusiam, antras suaugusiam skirtas romanas. Ir čia jūs nagrinėjate apstai tą emigracijos temą, kuri jum yra artima, tai šiek tiek papasakokite apie tai. Mhm. Taip, tai išorinis šios istorijos anglų kalbos žodyno, vėlgi labai noriu iškart pabrėžti, kad tai nėra žodyna, vis dar sulaukiu tų klausimų, vis dar yra esti tas nesusikalbėjimas
ar knygynuose, ar kur nuėjus biblioteką pasiskolinti, kad ne, mes žodyno neturime, mes žodynais neprekiavame, tai iškart norisi pabrėžti, kad tai yra grožinės literatūros kūrinys, romanas ir na, išorinė tos istorijos linija yra pora, vyras ir moteris iškeliauja iš Sidnėjaus į Broken Hillį ir na, pasakojimas kleidžiasi tiek Australijos vaizdai, Australijos istorijos, nuotrupos, tiek tų dviejų žmonių prisiminimai, na, atminties punktyrai. Tai čia kaip ir tas išorinis istorijos kontūras. Bet man, rašant šią knygą, buvo labai svarbu kalbėti ir apie tą pačią anglų kalbą. Knyga sudaro 26 skyreliai, pavadinti skirtingais anglų kalbos žodžiais, na, taip savotiška anglų kalbos abecėlė, anglų kalbos žodynas. Ir tai yra knyga, kuri turi ne vieną sluoksnį, bet man ji yra labiausiai apie neišverčiamumą, apie tą kalbinį neišverčiamumą, buvimą vertime toks. Apie pasiklydimą vertime, taip, apie tai, kaip aš galiu perteikti savo patirtis kitam, kuris galbūt yra kitoje visai kultūrinėje, kalbinėje aplinkoje, bet tiek pat ir kiek mes apskritai galime susikalbėti, net kai kalbame tą pačią kalbą, kiek mes vis dėlto galime įžodinti savo patirtis ir perteikti jas kitam. Tai visos šitos yra ir daug, daug kitų temų yra na, tos, kurias man norėjosi analizuoti šitame romane. Kągi, ačiū Jums, Akvilina, tai kviečiame skaityti tiem, kas dar neskaitė, mėly žiūrovai, su mumis buvo Akvilina Cicėnaitė ir čia buvo rubrika Knyginėjimai trumpai.